Šiandien turime pokalbį su Vidmantu Rudoku. Ir aš jį matau kaip verslininką. Kai, kas yra verslininkas? Nu, tai kiekvienas žmogus, kuris turi kažkokią veiklą ir sugeba ją paversti finansais ir įdarbinti ten žmonės, galinti ir juos uždirbti pinigus. Šiuo atveju tai yra statybų veikla, teisingai? Taip. Ir kas įvyko jo gyvenime virsmas, kad jisai nuo to atrodo tokio statymo, planavimo, gal kartais tokio fizinio ir kartais grubaus darbo, kartais labai švelnaus darbo, perėjo prie visiškai tokio atrodo įdomaus hobio, kurį pavertė pinigais, tai šiuo atveju, nu, aš tai vadinu menu, man tai yra menas, tai, kaip sakai, nedailė, bet, nu, menas, paveikslai ir įvairūs. Įvairūs veidrodžiai gražus, kur turi labai įvairias tokias nuostabias šoninės, va, kaip čia yra paveiksla, matom tokius rėmus, nu, led veidrodžiai ir taip toliau, nu, daug įvairiausių dalykų, gal kažko nepaminėjau. Mm. Tai labai gražu, labai faina, mums įsipildė svajonė, mes turim savo namuose veidrodį, kuris turi tokias gražias formas, ten. Tai ačiū tau, įkvėpimą mano žmonos. Ir man įdomu būtų šiandien pakalbėti apie tavo kelionę, apie ne tik lengvus dalykus, bet ir tuos sunkesnius dalykus, kas vyksta, kai bandai atrasti save, atrasti savo veiklą, kai ir galų gale vis tiek norisi tą monetizuoti, žinai. Nes įsivaizduoju, kad paveikslas tai nėra nemokamas dalykas, viskas kainuoja, tatukas kainuoja, dažai kainuoja, patalpas kainuoja ir taip toliau. Nu, kartais aš juos uždyką padalinu. Žinau. Ja. Tai šiandien gal nedalinsim šitų paveikslų uždyką. Tai ta vieta, kuri atėjo tau kaip galimybę pradėti iš darbo, iš kur ir taip tu uždirbdavai orį, ne, pereiti į, atrodo, ir taip jau laiko daug nelieka, pereiti prie hobio menas. Mhm. Kaip tai įvyko? Tas sprendimas pats, žinai, kaip susidomėti, kaip pamatyti galimybę? Tai buvo pirmiausia iš turėjimo laisvo laiko. Turėjai vis dėlto laisvą? Taip. Ir mano brolis paišo. Mhm. Ir tai yra jo technika. Kažkada pasikvietė į mane į savo dirbtuves. Ir jo paveikslai, aišku, ir sraigė va tokia. Pirma buvo kažkokia daryta panaši, bet aš ją mačiau kitaip, kaip galima padaryti. Ir aš tai pradėjau plėtoti. Ir jinai vis evoliucionuoja ir evoliucionuoja į kitokį pavidalą. Tai tave jisai pamokė, ar tu paprašėjai, ar jisai tau sako, pabandyk. Nu, žinai, tu ateini, jis yra menininkas, ne? Jisai kūrė tos paveikslus daug metų. Sako, aš moku techniką, ne? Tai kaip tas vyksta, pats procesas? Ta technika tai gal susipinė net paskui, nes jisai įsivaizdavo vienaip, aš įsivaizdavau kitaip ir aš kavą, pavyzdžiui, va šitą darbą darant, jisai žiūrėjo, ką aš darau ir jisai žiūri, sako, nesuprantu, sako, kas čia gero gausis iš šito. Jei tu nesupranti, aš suprantu, aš darau, aš kuriu, man per mano rankas eina kūryba. Ir paskui ateina, einant laiko, ateina suvokimas, kad tai ne aš darau realiai. Kad ateiti tą būseną, kad padaryti paveikslą, turi visiškai meiliai, taikoj būti su pasauliu, su savimi. Visiška turi būti minčių ramybė. Ir kuriant, matosi, kaip jisai pražysta. Ir tada ateina jausmas, euforija viduj. Iš tikrųjų būna ta euforija? Taip, taip. Tai va dėl to paveikslo pražydimo, tai yra šitas darbas gal jisai užtruko, kol jį padariau kokio pusę metų, bet tai nebuvo diena, į dieną kartais valandą, dvi, paskui kažkas nepatiko, kažką tai pertvarkiau. Aišku, tas jau spalvų uždėjimas, tada jisai gal yra daug lengvesnis, bet va tavo struktūra visai išgaut, kaip turėtų atrodyti, tai užtrunka. Ir visą laiką dėdi, va taip gražiau, taip, taip. Mm. Tai va tas pirmas tavo pabandymas prisiliesti prie drobės, prisiliesti prie, žinai, paties dažo, kada jis įvyko? Prieš 10 metų gal sakyčiau. Ir čia pats paprašiai, kad tai tau leistų, ar tau pasiūlė? Pasiūlė jis. Pasiūlė. Mhm. Pasiūlė. Nu,
Aš neprašiau. Dėkui broliui, ne? Ačiū broliui, labai ačiū. Bet čia, ir čia tas įdomus labai klausimas, 8-10 metų, pirmas prisilietimas ir kada tu suvoki, kad tave tai veža? Sakai, turi to laisvo laiko, nors aš kažkaip galvoju, kaip galima turėti laisvo laiko, kai tau kelionė užtrunka iki darbo, o papūga čia tūsinasi, ne? Taip. Na, tegul, tai bendrausim kartu su papūga, tai atsiprašau už vieną kitą jos garsą, gal kaip tik pagyvins šitą mūsų pokalbį. Tai, žinai, kada tu pajutai, kad tai jau gali būti tavo skirimas laikas, valanda, puslandis, gal pusdienis, gal net savaitgalis tam visą meną? Aš pajutau tada, kai aš iš rytais nuvažiuoju į dirbtuves, valandą, dvi pabūnu, atvažiuoju į darbą ir sako, laimingas žmogus atvažiavo. Ir aš galvoju, ką jie čia iš manęs juokiasi, kad aš atvažiuoju 11 valandą. Aš tada žiūriu savo būseną, tu taip, aš laimingas, nu. Mm-hmm. Ir tai mato žmonės, kad aš esu laimingas. Ir atsispindi darbuose, kad esu laimingas. Iki to laiko buvai laimingas, ar... Kaip pradėjo, ar tai tik dar pridėjo tau papildomą? Tik tai pridėjo to laimingumo gyvenime, tos laimės. Mhm. Šitas dalykas pridėjo taip. Čia, žinai, jeigu neuždirbtum nei cento iš paveikslo, ar toliau tapytum? Taip, ar toliau taip ir aš galiu nepardavinėti atjų. Mhm. Kaip sakyt, dovanot. Aš galiu juos kabinti. Ir tebūnie kabo, kur nors žmonės mato, džiaugiasi ir tai nebūtinai, kad turi nusėst kažkieno namuose ir jisai vienas ten į jį žiūrėtų mm-hmm. ir džiaugtųsi. Mm-hmm. Tas finansų gavimas iš šito dalyko. Tu sakai, iš esmės tavo pinigai to vietoj, mes negalim sakyti, kad nesvarbu ar svarbu, žinai, nu, bet tu turėjai finansinių šaltinių, mm-hmm. tu turėjai darbą, veiklą ir kaip gali sakyti, kad nu, užtenka išgyventi. Vis tai, kad mes galim, norim daugiau, mm-hmm. ten taip toliau. Ir tas pirmas tavo atneštas pinigas į tavo kišenę iš paveikslo, kada jis įvyko? Įvyko, jis labai greitai įvyko, po pusmečio darbo gal. Mhm. Į mugiją, Kaziuko mugiją. Tai reiškia, tu turėjai gaut drąsos. Tai kartu su broliu važiavom, taip. Mm-hmm. Jis tai važiavo su savo darbais, su savo. Ir jis buvo nelabai ten pasiruošęs, mažai darbų turėjo. Ir nu, buvo smagu matyti, kaip perka mano darbus. Ir perka jų net daugiau negu brolio. Konkurencija. Ten, taip, jeigu ten matytum tą dalyką, ne, kad finansiškai skaičiuojant, nu, ten aš daugiau pardaviau, tenais nu, konkurencija, tai broli pasimatavot, kas taip, ego pasiglostai. O dabar irgi va, vyksta šiandien jūros šventė, va, brolius išvažiavo, o aš ne. Aš likęs Kaune su savo reikalais, eisiu va į dirbtuvės po mūsų pokalbio, mm-hmm. naują viziją. Tai čia atrodo kaip sėkmės istorija, kad gana greitai uždirbi pirmus pinigus, iš kitos pusės, kad čia yra labai gražu, kad jau eini pramintų kelių, žinai. Nu, tu gauni, žinai, kaip čia kažkas taip, perka frančizę. Taip, taip. Tai viskas aišku, ką daryti ir mm-hmm. kaip daryti. Tu tik laikykis tam tikrų taisyklių. Tai čia galiu pasakyti, nu, šiek tiek tos sėkmės tau buvo atnešta, žinai. Taip. Iš kitos pusės tu toliau savarankiškai pats tai kurie ir nu, toliau bandai kažkaip parodyti žmonėm tą meną ir kad jie jį įsigytų. Tai kai, ką patartum žmogų, kuris vat, nu, eina į savo to veiklos keliu, ten nežinau, ar veria kažką, žinai, su vašiliu, žinai, mėgstinius ten parduoda, bet nu, mes arba ką, žinai, kai turi savo veiklą, ką jam daryti, kad vis dėlto įsigytų jo tą daiktą? Pirmiausia, reikia įdėti belė kiek meilės į tą. Ir tikėjimo, kad tu gali padaryti mm-hmm. ir meilės. Ir nesikoncentruoti į pinigus, nes tai yra tik šalutinis efektas viso to, ką tu darai. Ir bet kurio atveju kažko tai darimas, jisai duos kažkokios naudos, ar jos duos finansinės, ar jos duos... Emocinės, užsipildyti, kad save užsipildyti. Žinai, čia aš galvoju, kiek tau davė va šitas, sakai, malonumas piešti, kurti, kiek tau davė malonumo į kitas gyvenimo sritis, į tavo statybų veiklą,
į tavo šeimą, žinai, vat, ar tai persineša, žinai. Nes šiuo atveju yra, pavyzdžiui, žinai, vat, tokia mintis, kad aš darau, turiu darbą, pavyzdžiui, esu ten, nu, pardavėjas, žinai, parduodu, skambinu, žinai. Ir va, turiu hobį, kuris užima ten puslandį valandą, ar ten dvi per dieną, ar kas kelias dienas. Ir, nu, sako, va, tada tau geriau va, čia seksi, žinai, tam kasdieniam darbė, žinai. Kaip tau davė asmeniškai? Ar tau tai paveikė kažkaip tavo gyvenimą? Vaizduotė praplečia. Kūryba praplečia vaizduotę. Tai tenais ir tam vaizduotė, jinai reikalinga visur. Tai klausimas dabar, jeigu taip pažiūrėt, kai pradėjai prieš 10 metų, tai užimė tavo laiko kažkiek tavo veikla ir tada hobis, ne, šitas hobis. Taip. Tai kiek tu per dieną valandų dirbdavai? Kiek per dieną valandų taip. Dirbdavo, ne? Turbūt buvo visai, bet žinai, ar tai... Tai ten save įrėmus tos galima įsprausti ir dirbti 12 ir 13 tų valandų. Jeigu matai viziją, kad reikia, jeigu tai veža, aišku, mes tą kūną įsunkiam. Paskui atsigauti reikia kažkiek tai laiko, daug daugiau reikės laiko atsigauti. Žiūrint su ką padarė, produktyvumo nebelieka tada iš to išspaudimo savęs. Tu esi pervargęs? Taip, ir nekartą. Papasakok šitą klaidą, kurią daro žmonės, kurie turi mylimas veiklas, arba kurie turi kažkokį tikslų, kur čia yra klaida, žinai, kokias tu klaidas buvai padaręs. Žinai, man yra tas klausimas, tas persidirbimas, tas, žinai, tu turi tikslą, tu turi tai, kas tau patinka, tu darai, ne? Ir tu sakai, buvai tam taškė, kai esi, nu, nuvarė save, žinai. Taip. Ne? Motyvuotas, galingas, skauda nugarą, kiek atsimenu, ten jau sunku ir fiziškai, gal ir emociškai, tai koks tas buvo, nebūtinai žemiausias taškas, bet kaip gyvenai kurį laiką ir kodėl, nes dabar esi ramybė toks jausmas. Taip. Tai... Pasiekimas, daug kas turbūt siekia tas ramybės veikloje. Tai to reikia labiausiai. Taip, tai vat, bet buvo ir kitaip. Ir tu ieškoji tas ramybės. Dabar šios akimirkos tiesa, jinai rasta. Nu, taip, ir labiau. Tu pats matai, ne, tą tai vat, bet kas ten buvo, kur ten tas padarytas klaidas? O gal tai yra tiesiog nukelia, žinai? Padarytos klaidos, kad... Čia reikia gerai pagalvoti, prisiminti. Kodėl persidarbo, žinai? Kodėl varėjai save ten po tas 12 ir daugiau valandų? Dėl šeimos, žinai, darai. Dėl šeimos viską ir iliuzija, kad aš vienas išlaikau šeimą. Ir taip čia yra vyro pareiga išlaikyti, tai yra stereotipas visuomenės. Labai su jo kovojau. Ir tas peraugimas iš berniuko užaugti iki vyro, ne? Nu, tai man truko, man dabar kiam 4, tai va truko 44 metus. Ir tada pasidaro lengva. Kad ir